panašiai. Kaip jau pristatė valdovų rūmų direktorius, gerbiamas Vydas Dolinskas, mūsų rinktųsi proga yra ypatinga Lenkijos ir Lietuvos Respublikos šimtmečių sukakčiai ir galima prisiminti, kad ir artėjant 220-osioms Adomo Mickevičiaus gimimo metinėms surinkta Mickevičiaus poemos Ponas Tadas paroda. Čia matome šitos parodos pavadinimą, vaizdą. Iš tiesų, Ponas Tadas lenkų literatūroje tapo tautinę epopėją, kūrinį, kuris telkė lenkų modernę tautinę bendriją, brėžė jos tapatybės ribas, formavo praeities suvokimą ir ateities lūkesčius. Bet kartu šita poema priklauso ir bendram abiejų tautų Respublikos kultūros palikimui, kurį dalykėsi Baltarusiai, Lenkai, Lietuviai, Ukrainiečiai. Simboliška, kad poema Ponas Tadas yra susijusi su tekstais, kurie vėliau 1918 metais susikūrus nepriklausomoms Lenkijos ir Lietuvos Respublikoms tapo jų valstybiniais himnais. Tai 19 amžiuje populiari Juzefo Vybickio giesmė Dar Lenkija nežuvo arba Dombrovskio Mazurka, kuri poemoje vaizduojama kaip turinti didelę emocinę vienijančią telkiančią jėgą. Poemos veikėjai gieda, groja, atsimena, cituoja pakiliais patriotinio entuziazmo momentais. Savo ruoštu poemos pirmosios eilutės, invokacijos kreipinys, Lietuva, tėvynė mano, skamba ir Vinco Kudirkos tautiškoje giesmėje. Ir net jei Lenkijos ir Lietuvos modernių tautų istorija pasisuko kita linkme, nei buvo ne tada Mickevičiaus išsakyta politinė vizija, pati poema, kaip rodo valstybių himnai, simboliškai atliko literatūrinės unijos vaidmenį ir atlieka iki šiol. Svarbiausias šios turtingos proginės parodos eksponatas yra poemos rankraštis, kuris teikia mums unikalią galimybę pamatyti kultūrinę relikviją, kaip minėjo direktorius parodos atidarime, tapusį literatūros tekstą. Tai, kad ranka ant popieriaus išvežioti ženklai tampa ypatingos vertės daiktų, yra tikrai labai retas ir mislingas reiškinys. Supratama, kad jo neįmanoma numatyti ar suplanuoti iš anksto. Mickevičius pradėjęs rašyti Poną Tadą 1832 metų pabaigoje, čia yra pirmosios publikacijos 34 metais tituliniai puslapiai. Bet pradėjęs rašyti porą metų anksčiau iš Dresdeno, persikėlęs į Paryžių, Mickevičius tiesiog reagavo į jauseną tūkstančių savo kraštiečių, kurie užplūdo Prancūziją po pralaimėto 1830-31 metų sukilimo prieš Rusijos imperiją. Liktolinėje Lietuvos ir Lenkijos istorijoje neregėto masto emigracijos pavadintos didžiąją akivaizdoje ir pats Mickevičius greičiausiai atsisveikino su viltimi kada nors grįžti į gimtinę. Dar iš Dresdeno 32 metais rašė savo broliui Pranciškui, vyresniajam broliui, taip pat sukilimo dalyviui, emigrantui, na, tokį sakinį laiškai rašė, cituoju: aš niekada į Rusijos valdžią negrįšiu, niekada, niekada neketinau to daryti. Citatos pabaiga, matom, tris kartus Mickevičius pakartoja, niekada. Pono Tado rašymas Mickevičiui, jo bičiuliams, su kuriais jis kalbėdavosi, dalindavosi atsiminimais, skaitydavo poemos dalis, tapo poetiniu grįžimu į prarastus namus. Tuo metu laiškuose poetas dalyvėsi kūrybinio proceso įspūdžiais. Ja, tai yra poema rašom, man atrodo, kad esu Lietuvoje, šita poema, kaip sako Mickevičius, labai patinka bajorų sukilėlė. Taigi,
iš dvarininkų šeimų. Tačiau kūrybinėme procese teksto apimtis plėtėsi, turinys plėtėsi, ilgainiui poema apėmė istorinę politinę problematiką ir peraugo į plačią epochinį virsmą išgyvenančios Lenkijos ir Lietuvos bajorijos gyvenimo panoramą. Pono Tado epiloge Mickevičius išsakė viltį, kad jo poema pasieks šiaudines pastogės. Tuo metu, 19 amžiaus viduryje, tai reiškia viltį, kad poema bus plačiai skaitoma, populiari, bus pasklis plačioje skaitytojų bendruomenėje. Taip ir nutiko. Rankraščio tapsmas relikvija didelė dalimi priklauso nuo skaitytojų atsako, nuo to, kiek meilės, lūkesčių, vilties įdėta į kūrinio skaitimą, kiek tas į kūrinys yra tapęs ir atskirų žmonių, ir iš visų tautinių bendrijų gyvenimo dalimi. Jei bandytume nusakyti, kuo ponas Tadas galėjo būti ir tebėra patrauklus skaitytojams, atsakymai būtų tik daliniai, nepilni. Galima tik matyti, kad per daugiau nei 150 metų šitas įdomus daugiasluoksnis kūrinys leido būti skaitomas labai įvairiems žmonėms ir labai įvairiais būdais. Vieniems tai buvo kūrinys apie tėvynę, lenkų tautinę sąmonės atodangą, kaip rašė Zigmantas Krasickis, Mickevičiaus amžininkas, žymus lenkų romantizmo rašytojas, tokia tikroviška, kad net baimė ima. Kitiems tai buvo metafizinė poema, perteikianti moderniam žmogui vis sunkiau pasiekiama būties darna, tai čia Slovui Milošui. Poema skaityta ir kaip žmogiškoji nusikaltimo, atgailos, susitaikymo drama ir kaip kūrinys apie Lietuvos kraštovaizdį, išnykusi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės bajorijos pasaulį. Vienus skaitytojų žavėjo, kitus, kai teatrą ir vadelį piktino, poemos humoras, tretiems kėlė nuostabą šio kūrinio neįmanoma poezija, kaip vėlgi rašė Česlovas Milošas lenkų literatūros istorijoje. Tiksliai atkurtų, cituoju, ir perteiktų eilėmis detalių gausa, mums kelia nuostabą, nes atrodo sunkiai tikėtina, kad iš jų įmanoma sukurti poeziją, citatos pabaiga. Ponas Tadas iki šiol traukia skaitytojų dėmesį kaip kūrinys, kuriame yra apčiuopta esminė modernaus žmogaus būklės prieštara. Ir susisaistymo su žmonėmis, vieta ir kaitos poreikis, išsakyta ir praeities tradicijos vertė, ir troškimas, ir poreikis gyventi atviros nenuspėjamos ateities akivaizdoje. Poema atskleidė abiejų tautų respublikos bajoriškosios kultūros gyvybingumą, iš visoms kartoms padėjo surasti santykį su ne vieno prasmio paveldu, sudėtinga istorinė patirtimi, padėjo susikurti ir įvardinti savo įsišaknyjimo žemėje, kalboje, laikė jausmą. O poemos skaitimo istorija Lietuvoje sudaro tarsi tolesnį jos tęsinį, meilės ir atstumimo, kivirčio ir susitaikymo siužetą. Toliau ir sustosiu ties šį siužetą atskleidžiančiais literatūrinės recepcijos momentais, poemos vertimais ir literatūrinėmis parafrazėmis, nors suprantama, pono Tado skaitimo istorija yra kur kas platesnė. Pono Tado skaitimo epopėja Lietuvoje prasidėjo gana komplikuotai. Emigracijoje paskelbta Mickevičiaus poema 19 amžiaus viduryje ir antroje pusėje nebuvo laisvai prieinama istorinės Lietuvos skaitytojams. Po sukilimo Rusijos imperijoje nuo 1834 metų iki 1895 metų buvo draudžiama poną Tadą, kaip ir daugelį kitų Mickevičiaus kūrinių, spausdinti ir platinti Rusijos imperijoje. Taigi ir istorinėje Lietuvoje. Vadinasi, poema nuo pat publikavimo pradžios daugiau nei pusę amžiaus Lietuvoje buvo nelegalus kūrinys ir priklausė pogrindiniai draudžiamai literatūrai. Ponas Tadas, kaip ir kitos emigracijoje išėjusios Mickevičiaus knygos,
istorinės Lietuvos skaitančią publiką pasiekdavo privačiais keliais, parvežtos iš užsienio kelionių, neradai būdavo skaitomos garsiai su bičiuliais, artimaisiais, persirašomos, net į tos knygos ar nuorašai galėjo tapti įkalčiu, užtraukti persekiojimą dėl draudžiamos literatūros skaitymo ir platinimo. Štai Lietuvos rašytoja ir dailininkė Gabrielė Gunterytė Kuzinienė savo atsiminimuose paliudijo, kaip 1836 metais į Dabraulėnų dvarą dabartinę Baltarusijoje tarp Švenčionių ir Smurgainių ponas Tadas slapta atvyko iš Paryžiaus, cituoju, kokia šventė mums buvo tasai atvykimas. Regis po žiemos taigi atsidarė langai ir šiltas kvapnus pavasario vėjas išplaškė į krosnės prišildytą orą, citatos pabaiga. Net ir nepalankiomis pogrindžio sąlygomis, 19 amžiaus viduryje Lietuvoje ponas Tadas veikiai sulaukė atgarsio. Poema, kurios meninis pasaulis buvo įsišaknyjęs Mickevičiaus gimtinėje, buvusios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemėse, buvo atpažinta kaip savas tekstas, kaip šio krašto žmonių tapatybės tekstas, jų kultūros liudijimas. Pro cenzūros varžtus poemos meninė sudėstyje smelkėsi rašomus kūrinius, rankraštiniais vertimais, o galiausiai ir jų publikacijomis pasiekė daugiakalbę istorinės Lietuvos skaitytojų bendruomenę. 19 amžiaus viduryje, 6-7 dešimtmetyje, poemos skaitymo pėdsakai pasirodė lenkų, lietuvių, baltarusių kalbomis kuriamoje Lietuvos literatūroje. Vienas pirmųjų ryškių pono Tado skaitymo pėdsakų pasirodė Vladislovo Sirokomlės kūryboje. Sirokomlė, populiarus 19 amžiaus vidurio Lietuvos poetas, Mickevičiaus kraštietis, laikytas jo literatūriniu įpėdiniu. 1851 metais jis publikavo poemą Gavenda, kilmingasis Jonas Žodragis, kuriame plėtojo panašią poemą Japonas Tadas atskleista senosios bajoriškos Lietuvos visuomenės virsmo tapsmo modernia tautinė bendryje tema. Šitą Sirokomlės poemą, čia vėlesnis leidimas, Sirokomlė pradėjo taip pat invokaciją iš kilmingų kreipinių į Lietuvą. Bet kadangi Rusijos imperijos cenzūra 19 amžiaus viduryje iš tekstų braukė žodį tėvynė. Sirokomlės poemos invokacijoje į Lietuvą kreipiamasi kaip į gimtąją žemę, Lietuvomoje rozoną, žiemiomoje šventą. Kiek vėliau lietuvių poetas Antanas Baranauskas buvo įkvėptas pono Tado kraštovaizdžio poetikos, kuri atliepė tradicinę lietuvių gamtojų, tą teikė impulsų romantinį žmogaus ir vietos ryšio raiškai. Ponas Tadas literatūroje atvėrė tokį erdvės patyrimą, kurio orientacinio centru tampa namai. Tai asmeniškai, judimiškai patirta vieta, gamtiškai ir kultūriškai konkreti žemė, lemintis mens ir bendruomenės tapatumo formas. Mickevičius poemoje sukūrė Lietuvos kraštovaizdį kaip kosminį gamtos ir giliosios istorinės atminties tekstą, vieną ryškiausių istorinės Lietuvos kultūrinio mentaliteto ženklų. Tokią kraštovaizdžio traktuotę Baranauskas išskleidė, atpažino ir savaip perkūrė poemoje Anykščių šilelis, žinome, parašyta šita poema buvo 1858-59 metais Anykščiuose, o publikuota Vilniuje Lauryno Ivinskio kalendoriuose porą metų vėliau. Anykščių šilelis su Mickevičiaus ponu Tadu yra susietas tiesioginė citata, kaip Mickevičius sako, o pirmoje publikacijoje šią nuorodą lydėjo ir štai tokia išnaša. Lietuvininkas Adomas
atradęs kraštovaizdžio poetikos savastį lietuvių kultūroje liudija ir tai, kad iki pasirodant pilnam poemos vertimui į lietuvių kalbą 1924 metais, vienas labiausiai lietuvių vertėjų pamėgtų Bono Tado fragmentų buvo ketvirtosios knygos Diplomatija ir medžioklė pradžia, arba mažoji invokacija, iškilmingas kreipimasis į Lietuvos mišką, į Lietuvos medžius, kaip prisimename, Anykščių žirelės taip pat prasideda kreipiniu į mišką tik jau iškirstą. Taip pat lietuvių vertėjai mėgo ir versti ir kitus peizažinius šios knygos fragmentus, pavyzdžiui, skirtus Gušteinui. Lietuvos literatūrinio kraštovaizdžio raiškos tradicija, inicijuota Mickevičiaus kūrybos, buvo tęsiama ir skirtingų stilių Lietuvos lenkų literatūroje, nuo Elizos Ožeškovos realizmo romano prie Nemuno iki 20 amžiaus 40-mečio Vilniaus literatūrinio avangardo sambūrio žagarių poetų Teodoro Buinickio, Česlovo Milošo kūrybos. Jos pėdsakai ryškus ir litvakų modernio poeto Mašės Kulbako poemoje jidiš kalba Baltarusija Raisin. Kaip žinome, lietuvių literatūros istorijoje yra įsitvirtinęs toks simbolinės reikšmės pasakojimas, jo Baranauskas parašė poemą Anykščių šilelis, siekdamas lietuvių kalba pasigalinėti su Mickevičiaus Pono Tado gamtos vaizduosenos plastika išreikšta lenkų kalba. Šis pasakojimas rodo, kad ponas Tadas slapta atvykęs iš Paryžiaus veikė ir kaip kūrybinė provokacija skatino literatūrinę saviraišką skirtingomis Lietuvos krašto kalbomis. Tokį poveikį ypač atskleidžia poemos vertimai. Amžininkų yra paliudyta, kad Baranauskas ne tik pono Tado dalis mokėjęs atmintinai, bet ir buvo išvertęs poemą į lietuvių kalbą, greičiausiai jos fragmentą. Šio fragmento 8 eilutes matome pastatas 19 amžiaus pabaigoje, lenkų spaudoje, laikraštyje Krai, tačiau pats vertimas neišliko ir nėra žinomas. Pirmasis pono Tado vertimas į vieną iš vietinių Lietuvos kalbų beveik pasirodė Vilniuje, kai Baranauskas Anykščiuose užbaigė savo jį Anykščių šilelį. Tais pačiais 1859 metais buvo Vilniuje išspausdintas pono Tado pirmųjų dviejų knygų vertimas į baltarusių kalbą, kurį atliko poetas dramaturgas Vincentas Duninas Marcinkevičius, kūręs lenkų ir baltarusių kalbomis. Tai buvo pirmasis poemos vertimas į kitą slavų kalbą, po anksčiau pasirodžiusių vertimų į vokiečių ir prancūzų kalbas. Tačiau imperijos cenzūra uždraudė leidinį platinti, konfiskavo tiražą, kadangi tuo metu Rusijos imperijoje baltarusių kalba buvo laikoma rusų kalbos atmaina ir neseniai buvo įsigaliojęs draudimas lotyniškus šriftus spausdinti rusiškus leidinius. Tad šitas Dunino Marcinkevičiaus vertimas, pirmųjų pono Tado giesmių vertimas į baltarusių kalbą, tapo bibliografinė retenybė, bet jūs jį galite pamatyti taip pat ir šioje parodoje. Vertėjas Duninas Marcinkevičius savo darbą skyrė baltarusijos valstiečiams ir smulkiai išliektai, kurie, cituoju, gyvendami nuo šaliai tarp miškų namuose vartoja gimtąją kalbą ir skaitydami poną Tadą gali pažinti savo bočių papročius. Nors vertimas tuo metu skaitytojų nepasiekė, bet pratarmėje išsakytos tokios vertėjo intencijos atskleidžia, kad poema buvo skaityta ir vertinta kaip istorinės Lietuvos kultūrinės savasties išraiška, tarsi, perfrazuojant Daukantą, būdas šio krašto žmonių, jo aprašymas. Nebejotinai iš panašių sumetimų tuo metu, 19 amžiaus viduryje, pono Tado invokacija į lietuvių kalbą išvertė ir poetas Valerijonas Ažugainis Zagurskis.
ir Baltarusių vertėjas kilęs iš istorinės Lietuvos smulkiųjų bajorų, taigi to paties socialinio sluoksnio, kuris buvo taip raiškiai pavaizduotas ponia Tate. Iš 19 amžiuje, 5-ame, 6-ame dešimtmetyje sukurtų savo originalių poetinių tekstų ir vertimų iš lenkų kalbos Ažukalnis sudarė rinkinį Raštai lietuviški. Rankraštis cenzūros leidimą spaudai gavo jau prasidėjus 1863 metų sukilimui Lietuvoje. Netrukus autorius dėl netinkamų patriotinių pažiūrų buvo suimtas ir įkalintas, o uždraudus Lietuvoje spausdinti lietuviškus tekstus lotyniškais rašmenimis rinkinys taip ir nepasirodė. Net jei ir būtų pasirodęs, būtų išėjęs be Mickevičiaus vertimų. Kaip matote, čia yra nuotrauka jau iš 20 amžiuje paskelbtos Ažukalnio rankraščių publikacijos, pono Tado invokacija dešinėje, draugė su kitais nepatogiais Mickevičiaus ir Lietuvos lenkų poetų vertimais, rankraštyje cenzoriaus buvo išbrauktos. Šios dvi pirmųjų pono Tado vertimų į baltarusių ir lietuvių kalbas, leidybinės peripetijos Lietuvoje, vaizdžiai liudyje Mickevičiaus kūrybos ir konkrečiai pono Tado sklaidos politinės aplinkybės. Dėl to pono Tado fragmentų, ypač invokacijos lietuviški vertimai iki 19 amžiaus pabaigos, plito nuorašais, kaip ir Ažukalnio vertimas išlikęs rašytos Liudvigos Netaitės Didžiulienės žmonos archyve, taip pat yra eksponuojamas parodoje. Tokiu būdu ši poema pasiekė ir naują lietuvių inteligentijos kartą, lietuvių tautinio atgimimo veikėjus. Iš istorijos žinome, kad Užnemunės mokyklos, Veiverių mokytojų seminarija, Marijampolės gimnazija tapo lietuvių inteligentijos ugdymo centrais. Tačiau neatsitiktinis dalykas, kad 19 ir 20 amžių sandūroje šios mokyklos tapo ir Mickevičiaus bei kitų Lietuvos lenkų rašytojų kūrybos lietuviškosios klaidos žydiniais. Glaudesni visuomeniniai ir kultūriniai regiono ryšiai su Varšuva, kadangi administraciškai Užnemunė priklausė Lenkijai. O iš kitos pusės tam tikros imperinės valdžios nuolaidos lietuvių kultūrai ir rusifikacijos tikslais šiame regione sukūrė netikėtų pasiekmių sprogstamąjį mišinį, intensyvę lietuvių etninės ir istorinės kultūros tradicijų tarpusavio sąveiką. 19 amžiaus viduryje Mickevičiaus lietuviškosios pogrindinės sklaidos centras, kaip rodo Karanausko ar Antano Vienažinčio poezija, nebejotinai buvo žemaičių dvasinė seminarija Varniuose, o 19 amžiaus pabaigoje juo tapo minėtos Užnemunės mokyklos. Galima sakyti, kad čia formavosi Mickevičiaus ir apskritai lietuviškai lenkiškosios, kaip anuomet vadinta, literatūros vertimo mokykla. Jei pažiūrėsime į Mickevičiaus vertėjus to meto 19 amžiaus pabaigos kilmės, mokymosi, profesinės veiklos geografiją, galėtume pamatyti, kad absoliuti jų dauguma yra susijusi su minėtomis dviem Užnemunės švietimo įstaigomis, Veiverių mokytojų seminarija ir Marijampolės gimnazija, kur buvo dėstoma lietuvių kalba ir priklausomai nuo mokytojų iniciatyvos supažindinama ir su lietuvių literatūra. Mickevičiaus vertėjai buvo tokie mokytojai, Veiverių mokytojų seminarijos auklėtiniai, kaip Petras Arminas Trubinėlis, Ksaveras Sakalauskas Vanagėlis, Juozas Anciulaitis Kalnėnas, Mickevičių vertė ir Marijampolės gimnazijos auklėtiniai Vincas Kudirka, Jonas Žilius Jonila, beje, Veiverių mokytojų seminarijos ilgametis lietuvių kalbos mokytojas, lietuvių pedagogų patriarchas Tomas Žilinskas buvo Jonilos dėdė. Mickevičiaus kūrybos vertimus mokytojai galėjo įtraukti į lietuvių kalbos pamokas Greta Donelaičio ir kitų tekstų. Lietuvišką pogrindinę, taip, pono Tado lietuviškai recepcijai, ypač
dažniausiai verstas poemos fragmentas. 1904 metais Rusijos imperijoje legalizavus lietuvišką spaudą, lotyniškais rašmenimis periodikoje, vertimų rinkiniuose, poezijos antologijose, nuo 1906 metų iki 1922 pasirodė net 6 skirtingų vertėjų pono Tado invokacijos publikacijos, kai kurie nebejotinai versti dar 19 amžiaus pabaigoje, o skaidrėje matome Mykolo Biržiškos, didelio Mickevičiaus gerbėjo, vertėjo, propaguotojo ir tyrėjo 1921 metais Vilniaus spaudoje paskelbta ir jo paties išversta pono Tado invokacija. Pono Tado invokacijos iškilmingas kreipinys į tėvynę Lietuvą, jos grožio motyvas lietuvių tautinio atgimimo metais tapo patriotinių emocijų raiškos formulę. Tačiau, kaip žinome, Mickevičiaus tekste tėvynė nusakoma kaip prarasta, jos ilgimasi, jie grįžtama atmintim ir vaizduote. Tai iš dalies paaiškina, kodėl pono Tado invokacijos tekstas buvo perfrazuotas žymiausiose to meto lietuvių patriotinėse giesmėse. Kreipimasis į tėvynę, jos grožis buvo perrašytas esaties situaciją, į esaties situaciją, praleidžiant ar atmetant perkuriant tėvynės praradimo motyvą. Kaip jau minėta, pakilus invokacijos kreipinys į Lietuvą buvo pakartotas Vinco Kudirkos tautiškoje giesmėje 1898 metais ir vėliau tapo valstybės himnu. Tapti valstybės himnu pretendavo ir žymiausio lietuvių tautinio atgimimo epochos poeto Maironio giesmė Lietuva brangi. Šio eilėraščio pirmasis variantas pavadinimu Lietuvos gražybė buvo paskelbtas 1892 metais varpe. Eilėraščio pirmoji eilutė varijavo pono Tado invokacijos kreipinį, eilėraštis plėtojo invokacijoje pasirodantį Lietuvos grožio motyvą. Šiam tekstui kompozitorius Juozas Naujalis sukūrė melodiją. Giesmė 19-20 amžių sandūroje išpopuliarėjo chorų repertuare, plačiai buvo giedama vadinamuosiuose lietuviškuose vakaruose, Lietuvoje ir Rusijoje. Kaip matome, pirmoji frazė, jeigu prisimename Naujalio melodiją, skamba Lietuva, brangi ir vėliau 1920 metais jau galbūt įsitvirtinusi lietuvių bendriniai kalbai, čia panašiai kaip Trakuštai garbinga pilis, tas skirtis galbūt skambėjo jau nebetinkamai, kita vertus jau valstybės himnu buvo paskelbta tautiška giesmė, kurioje suvalkietis Vincas Kudirka sukūręs ir melodiją įtvirtino bendrinį kirtį Lietuvą. Ir štai, tačiau giesmė buvo labai paplitusi su šituo kreipiniu Lietuva brangi. Ir Maironis iškėlė šitą frazę į pavadinimą. O pirmąją eilutę perrašė gražytų mano brangi tėvynę. Taigi, simboliška, kad abi svarbiausios lietuvių patriotinės giesmės turi pono Tado vieną invokacijos kreipinį Lietuvos grožio motyvą. 20 amžiaus pradžioje prasidėjo naujas Adomo Mickevičiaus pono Tado skaitymo epopėjo skyrius. Ėmė ryškėti atskiri lietuvių politiniai siekiai, keitėsi požiūris į unijinės valstybės tradiciją, keitėsi galiausiai literatūrinė estetika, taigi ir pono Tado vieta lietuvių literatūroje ir kultūroje. Tiesa, poema ir toliau teikia resursų literatūriškai interpretuoti savo meto lietuvių politinės vizijas. Štai 1907 metais Maironis paskelbė poemą Jaunoji
erdvę. Poemos pabaigoje yra sukurta scena, vaizduojanti Vilniuje dvarininko Vošvaldo rūmuose susirinkusi skirtingos kaimės moderniosios Lietuvos visuomenės elitą, dvarininkus, bajorus, lietuvių inteligentiją, kurie planuoja Vilniuje pastatyti paminklą Lietuvos didžiajam kunigaikščiui, gieda savojo meto lietuvių poeto Jakšto ir kompozitoriaus Naujalio sukurtą himną. Ši scena akivaizdžiai rezonuoja su pono Tado siužetu susitaikymo puota Soklicos dvare žiniuoju Jankelio koncertu. Kai matome interpretuodamas Mickevičiaus poemos motyvus, Maironis jaunoje Lietuvoje sukūrė naujojo ir senojo Lietuvos visuomenės elito solidarumo viziją. Pagal Maironį tą solidarumą turi palaikyti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valstybingumo tradiciją, kurią simbolizuoja kunigaikštis Vytautas, bet kartu potekstė grindžia ir aliuzijos į poną Tadą kaip bendrą kultūrinį paveldą. Bet vis dėlto nuomeninėje politinėje ir socialinėje tikrovėje toks skirtingų elitų solidarumas vargiai buvo įmanomas ir jaunoji Lietuva žymėjo moderniosios lietuvių kultūros slenkstį, po kurio atstumas tarp jaunosios ir istorinės Lietuvos neišvengiamai didėjo. Ir Maironis tolesnėje savo kūryboje poemose Raseinių Magdė, Mūsų vargai, aliuzijas į Mickevičiaus kūrybą jau pasitelkė satyriniais tikslais ir nukreipė pirmiausiai į Lietuvos bajoriją, į jos kritiką. Pakitusį santykį su Mickevičiaus poema ir apskritai su istorinės Lietuvos kultūra rodo ir nauja minėta eilėraščio giesmės Lietuva brangi redakcija 1920 metais. Eilėraštyje Lietuvos gražybė, matome, yra parafrazuojama pono Tado pradžia su dvaro, balto dvaro žalių medžių fone, atvirų vartų tarsi kviečiančių žyti vaizdiniu. Bet kaip matome, 1920 metais šitas Lietuvos dvarų vaizdinys gilės iš pono Tado išliko, tačiau jau buvo nusakytas kaip kalbiškai ir emociškai nutolęs. Jie mūsų širdis mažai kariša. Taigi šita riba išreikšta Maironio eilėraštyje Lietuva brangi žymėjo, kaip jau minėjau, naują pono Tado skaitymo istorijos etapą modernioje lietuvių kultūroje. Bet kaip tik tai tuo metu Mickevičiaus ponas Tadas iškilo lietuvių rašytojų akiratyje ir naujų profilių. Lik to, kaip matome šitą poemą, ypač jos invokaciją, lietuvių literatūroje ir kultūroje figuravo kaip kultūrinis tekstas, skaitomas kaip patriotinis kūrinys. Bet štai jau nepriklausomoje Lietuvoje ponas Tadas sulaukė ir kūrybinio dialogo nebe tik pasaulėžiūrinėje plotmėje, bet ir estetinėje plotmėje. Į tokį dialogą įsitraukė prozininkė Marija Pečkauskaitė Šatrijos ragana, kilusi Žemaitijos bajorų. 1922 metais skaitymų žurnale paskelbusi romaną Sename dvare, atsisveikinimas su į praeitį besitraukiančią Lietuvos dvarų kultūrą. Ir štai ponas Tadas Šatrijos raganos romane iškyla kaip modernios atminties literatūros, tarsi tokios prūsiškos literatūros, prarasto laiko ieškojimo modelis. Kūrinys pradedamas lyrinė įžanga, kuri struktūriškai atitinka poemos invokaciją. Romano įžangoje, kaip ir pono Tado invokacijoje, iškyla motinos figūra, simbolizuojant individualios atminties ištakas. Su ponu Tadu romanas sėdė ir tiesioginės citatos, štai vaizduojama, kaip Žemaitijos dvaro salone vaikai deklamuoja būtent
metu susikūrus Lietuvos Respublikai ir įsivėlus jai į politinį konfliktą su Lenkija dėl Vilniaus krašto, lietuvių kultūroje sustiprėjo ir anksčiau išryškėjusios iš centrinės raidos tendencijos istorinės Lietuvos tradicijos atšvilgių, atmetimo, tos tradicijos atmetimo reakcijos, naujos energijos įgavo diskusiją dėl Mickevičiaus priklausomybės lietuvių kultūrai ir literatūrai, kurios kanonas buvo pradėtas formuoti ir diegti per valstybinę švietimo sistemą. Požiūrio į Mickevičių kaitą iškalbingai liudyja tas faktas, kad ketvirtame dešimtmetyje Vytauto Didžiojo universitete Kaune Mickevičiaus kūryba buvo dėstoma dvejopai. Profesorius Mykolas Biržiška ją pristatė kaip lietuvių literatūros istorijos dalį, o kitas žymus rašytojas, orientalistas profesorius Vincas Krėvė Mickevičiaus kūrybą pristatė savo kursuose kaip Lenkų literatūros istorijos ir Europos romantizmo literatūros reiškinį. Panašiai būtų ir mokyklose, kaip rodo literatūros vadovėliai, per nepriklausomos Lietuvos 20-metį Mickevičiaus traktuotė keitėsi nuo lenkiškai lietuviškos lietuvių literatūros reprezentanto iki Lenkų ir Europos romantizmo literatūros atstovų rašiusio apie kitą po ir lietuviškomis temomis. Panašiai Mickevičius buvo pristatytas ir pirmuosiuose pilnuose poemos ponas Tadas vertimuose, kurie kaip minėjau pasirodė 1924 metais, tai dviejų vertėjų Antano Valaičio. Mašinraštį jūs taip pat galite matyti parodoje.
valstybės variantas Lik sveika Lietuva su jau minėtų tarminių kirčių, akivaizdžiai nurodantis į Baranausko kūrybą, kelionės Petaburkandėmis tapusias lietuvių tremtinių ir rezistentų giesmėmis, tai yra trečioji dalis Sudiev Lietuva, man linksma buvo tavo gyventi šaliai. Ir penktoji dalis nu Lietuva, Lietuva, pasilikit sveikos. Taigi Neries eilėraštis už gyvybę tu brangesnė, ataustas nuorodomis į Baranausko, Mickevičiaus kūrinius, rinkinyje prie didelio kelio jau tiesiogiai atsiskleidžia kaip devynės likimo temos tekstas, kaip reakcija į okupacijos Sibiro tremčių emigracijos traumas. O tremtinio ir emigranto Mickevičiaus poemos invokacija, kaip matome, grįžta į lietuvių literatūrą kaip tokios reakcijos išraiškos takus atveriantis tradicijos kūrinys. Šiame Mickevičiaus pono Tado invokacijos atsinaujinusios recepcijos liniją perėmė poetas vertėjas literatūros mokslininkas Vincas Mykolaitis Putinas. Lietuvoje, kaip ir Lenkijoje 1955 metais buvo pažymėta Mickevičiaus mirties šimtmečio sukaktis. Ta proga Putinas ėmėsi versti poną Tadą, jo invokaciją publikavo tų metų rudenį savaitraštyje Literatūra ir menas, kartu su kitais poemos ponas Tadas fragmentais invokacija paskelbė ir tais metais išėjusioje Mickevičiaus kūrybos rinktinėje. Kaip žinome, pirmąją invokacijos eilutę Vincas Mykolaitis Putinas išvertė Tėvynė Lietuva mielesnė už sveikatą, nors originale figūruoja nelyginamasis santykis esi kaip sveikata. Putinas buvo aukšto lygio poetas ir vertėjas galėjo atrasti originalo frazijai adekvatesnį pirmosios invokacijos eilutės variantą. Tačiau Putinas, kuriam Nėris, kaip žinoma, buvo perdavusi pogrindinį rinkinį prie didelio kelio su eilėraščiu už gyvybę tu brangesnė, galėjo šią katastrofų meto sustiprintos reikšmės invokacijos parafrazę išlaikyti atmintyje ir tikslingai ar ne, galbūt įrašyti ją vertime. Taigi lietuvių kultūros istorijos dramatiškų laikotarpių, kai siekiamas tradicijos išteklių stiprinamos jungtys priešinantis kultūros destrukcijai, Mickevičiaus pono Tado invokacija iškilo lietuvių literatūroje kaip viena tokių jungčių draugė su Baranausko, Donelaičio, Maironio poezija. Simboliška, kad Mickevičiaus kūryba sujungė ir skirtingų kartų svarbiausius 20-o amžiaus vidurio ir antrosios pusės lietuvių poetus, kūrusius Lietuvoje, greta Vinco Mykolaičio Putino, kaip talentingas Mickevičiaus vertėjas, išvertęs poemą Gražina, dramą Vėlinės, šeštame dešimtmetyje, vertęs sonetus, iškilo jaunosios kartos poetas Justinas Marcinkevičius. Šiuo abiejų poetų plunksnį priklauso ir naujas pono Tado vertimas. Prie pradėtos versti poemos Vincas Mykolaitis Putinas grįžo 1962 metais. Jo vertimo rankraščių sąsiuviniai taip pat yra eksponuojami parodoje ir iki savo mirties 67-aisiais išvertė kiek daugiau nei pusę teksto iki šeštosios knygos 426-osios eilutės. Putino darbą pratęsė Justinas Marcinkevičius, baigė versti likusias poemos knygas, suredagavo visą vertimą ir jis buvo paskelbtas 1974 metais. Putino ir Marcinkevičiaus vertimas sulaukęs trečio leidimo iki šiol yra skaitoma ir nepasenusi lietuviška pono Tado versija. 20-o amžiaus pabaigoje Mickevičius dar kartą dalyvavo lietuvių politinės rezistencijos manifestacijoje. 1987 metais, rugpjūčio 23 dieną, Lietuvos disidentų buvo surengtas pirmasis Lietuvos TSR nesankcionuotas mitingas, skirtas pažymėti Molotovo-Ribbentropo pakto metinėms ir pasmerkti Baltijos šalių sovietinei okupacijai. Ir jis įvyko
Mickevičiaus ponas Tadas į skaitytojų akiratį grįžo kaip globalizacijos amžiuje aktualią daugiakultūriškumo patirtį išreiškintis, kultūrų dialogą skatinantis kūrinys, ypač svarbus tebesitęsiant 20-o amžiaus nacionalinių konfliktų šleifui. Šiai Mickevičiaus recepcijos linijai didelį impulsą teikė nepriklausomoje Lietuvoje po sovietinės cenzūros dešimtmečių, su nemažu entuziazmu atrasta Milošo save laikiusio Mickevičiaus mokinio kūryba. Modernia prozinė pono Tado versija laikytinas romanas Sesuo Slėnis, kurio lietuviškas vertimas pasirodė 1991 metais. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės paveldo paradoksus svarstantį esė tėvynės ieškojimas, vertimas 1995 metais. Kultūrinio gyvenimo įvykių tapo Česlovo Milošo apsilankymui Lietuvoje, jų metu susitikimai su Lietuvos akademinė ir kultūrinė bendruomenė, aštrios, nepadaugų tiesų nerengiančios kalbos, kurios skatino permastyti bendrą Lenkijos ir Lietuvos istorinį paveldą, kurti sąmoningą santykį su juo. Simboliška, kad lietuvių literatūroje nenutilo būtent pono Tado vokacijos balsas. Viena įdomiausių pastaro meto jos poetinių replikų, galbūt o kas paskutinė replika, poeto Aido Marčėno postmodernaus klasiko eilėraštis Plikledis katedros aikštėje. Čia prostora ironijos šydą išvelgiamas Mickevičiaus poemos intertekstas leidžia išsakyti turbūt tiesiogiai kitaip nebepasakomą stebuklą, vadinasi atviros ateities lūkestį tūkstantmečių sąvartoje. Taigi tokia punktyriška pono Tado skaitimo istorija Lietuvoje rodo, kad Mickevičiaus poema intensyviausiai veikė lietuvių kultūrą iki 20 amžiaus 3 dešimtmečio, iki nepriklausomos Lietuvos Respublikos susikūrimo, kai dialogas su ja nebuvo veikiamas kalbos barjero. Ir net jei Mickevičiaus kūryba vėliau pasitraukė į lietuvių literatūros kanono šešėlį, vis dėlto joks kitas nelietuvių kalba sukurtas tekstas neįgyjo tokios svarbos reikšmės lietuvių kultūroje kaip pono Tado vokacija. Paprašysim jos truputį pasilikti prie mikrofono, gal būtų kartais klausimų ar pamąstymų po turiningo pranešimo. Kad yra klaidų, o ne tada, kad
plaukai neauga. Tai iš tikrųjų taip, ponas Tadas, na, įvairiams skaitytojams yra prieinamas ir teikiamas iš jo daug džiaugsmo. Ar dar būtų klausimas? Paprastai ačiū už šitą pastabą. Iš tikrųjų, aš tarpdama jūsų repliką norėjau paklausti, bet tai absoliučiai naiviai, nes kažkaip niekad nesidomėjau tuo. Gerbiamas Tomas Venskūla, kaip iš knygos pristatymo, kurį praeitą savaitę čia pristatė pirmąją dalį, iš tikrųjų, ten labai sodrių yra tokių paralelių ir tokio nuorodų į poną Tadą. Ir vaikščiodamas po parodą, kurią pavadino pasaulinę, pasakė, kad pirmas tekstas, kuri, Mencijavičiaus tekstas, kuris apskritai buvo išvertas į užsienio kalbą, tai buvo Simono Daukanto vertimas į lietuvių kalbą. Gal galite pakomentuoti plačiau? Taip, Mencijavičius, studijuodamas Vilniaus universitete, buvo pagautas savojo laiko dvasios, tai yra domėjimas senaisiais raštais, senaisiais šaltiniais. Ir tuo metu jisai sukūrė ir antrajame dešimtmetyje anonimiškai Vilniaus lenkų spaudoje paskelbė apysaką Živilė, kurią jis sukūrė imituodamas senųjų lenkiškų kronikų kalbą. Ir Daukantas, perskaitęs šitą tekstą spaudoje, perrašė jį, perkėlė į savo pirmąją lietuvišką Lietuvos istoriją, darbai senųjų lietuvių ir žemaičių. Galimas dalykas, kad Daukantas laikė, iš tikrųjų palaikė šitą Mickevičiaus apysaką Živilę ištrauką iš senųjų kronikų, kaip jie ir buvo Mickevičiaus pristatyta. Bet kita vertus, na, Daukantą apskritai domino sakytiniai pasakojimai. Jisai, kaip ir Teodoras Narbutas, ėmė domėtis taip pat ir ne tik rašytiniais, bet ir sakytiniais šaltiniais. Dėl to Daukantas įtraukė į savo darbus šitą Mickevičiaus sukurtą pasakojimą, kaip galima senąjį sakytinį užfiksuotą pasakojimą. Iš tikrųjų Mickevičius yra sukūręs tokių tekstų, kuriuos galima laikyti tam tikromis poetinėmis rekonstrukcijomis. Ir Živilė yra vienas iš tokių tekstų. Galbūt, čia galima spėlioti, Mickevičius naudojosi kažkokiais jo girdėtais panašaus pobūdžio pasakojimais. Bet iš tikrųjų jo sukurti tokie tekstai, kaip ir dainelė apie Kęstučio žirgą, yra tokie įtikinami ir tokie adekvatus simbolinė prasme, kad tikrai skaitytojus galėjo įtikinti, kad taip galėjo būti. Tokie tekstai galėjo būti, nors vėlesni tyrėjai ieško šaltinių, jų neranda, kaip ir su tuo Kęstučio dainelė apie Kęstučio žirgą. Bet iš tikrųjų tokia praktika buvo tuo metu gana žinoma iš fragmentų atkurti tekstą, kaip pavyzdžiui Gėtė, ėmėsi atkurti vieną antikinę dramą, kurios yra išlikę tik tai fragmentai, bet jisai rekonstravo tekstą. Tai galimas dalykas, kad Mickevičius elgėsi čia panašiai ir žinoma, tyrėjų nuomonės išsiskiria, kaip vertinti tą tekstą, ar klastotę, ar rekonstrukciją simbolinę, bet Daukantas taip iš tikrųjų šitą tekstą priėmė kaip istorijos šaltinį. Tai tam tikrą prasme galima laikyti vertimu ar lietuvišką parafrazę. Ačiū.
plačiau. Taip, taip, atsiprašau, turbūt turėjau pradžioje paaiškinti čia savo tokį žargoną. Iš tikrųjų, galiu sakyti, kad tai yra įvairios reakcijos į kokį nors literatūros kūrinį. Tai yra ir skaitimas. Ir na, kokio nors kūrinio motyvų, temų, varijavimas kitame literatūros kūrinyje, citavimas taip pat. Įvairiokos reakcijos ir jų pėdsakai į kokį nors perskaitytą kūrinį. Na, ta žodis galbūt patogus tuo, kad jis apima būtent įvairias tas reakcijos formas ir skaitimą, rašymą ir kokį nors atlikimą, taigi ta pomodoro recepcija būtų, ją galėtų liudyti taip pat ir dailės kūriniai, ne tik tai literatūriniai kūriniai, apie kuriuos aš čia daugiausiai kalbėjau. Ačiū, Brigita, atskiriai labai tokį žavų literatūrinį, poetinį pono Tado interpretacijų paveikslą. O ar būtų įmanoma kalbėti apie akademinių interpretacijų, tokį pat intriguojantį vaizdą, ar ne? Na, tas vaizdas būtų kur kas kuklesnis. Iš tikrųjų, akademinių pono Tado interpretacijų tradicija nėra sena, jinai tikrai kur kas trumpesnė negu literatūrinė pono Tado recepcija, būtent tą skaitimo, prafrazavimo, perkūrimo istoriją. Na ir tai visiškai suprantama. Na, pirmas toksai nuoseklesnės Mickevičiaus tyrėjas buvo, kaip minėjau, Mykolas Biržiška. Tačiau jis nuodugniai Mickevičiaus temos nesijėmė. Jo tyrimai liko daugiau tokio mokslo, galbūt populiarinimo ar lygmenyje, arba tai buvo Mickevičiaus pristatymas skirtas daugiau mokykloje. Iš tikrųjų labai rūpėjo ir jis dėjo daug pastangų, kad Mickevičius neišnyktų iš modernios lietuvių kultūros, kad jisai būtų mokyklose, kad moksleiviai skaitytų. Čia jisai sudarė ir Mickevičiaus vertimų rinktinę būtent mokyklo. Tai Biržiška rūpinosi pirmiausia Mickevičiaus išlaikymo lietuvių kultūrinėme akiratyje. O mokslinė refleksija prasidėjo vėliau. Pirmoji tokia nuosekli studija skirta Mickevičiaus kūrybai Lietuvoje, tai buvo Vinco Mykolaičio Putino tais pačiais jubiliejiniais 1955 metais paskelbta studija Adomas Mickevičius lietuvių literatūroje. Labai daug Mickevičiaus kūrybos akademiniai refleksijai yra nusipelnęs profesorius Algis Kalėda. Jo darbuose, taip pat ir atskiroje knygoje Domas Mickevičius ir jo vėlyvojoje monografijoje yra šitiems klausimams, taip pat ir pono Tado vietai lietuvių literatūroje ir kultūroje skiriama nemažai dėmesio, bet be abejonės čia dar yra daug kam veikti. Ar dar būtų klausimų? Kol turbūt tauta galvoja, gal galėčiau dar vieną klausimą Brigitai, nors tai turbūt į šalį gal klausimas daugiau apie Adomą Mickevičių patinį, apie tą poemą, profesorė Daujotytė yra apie tai mąsčiusi. Taip pat gal netyčia pavyko kokių naujų užuominų rasti ar kažkaip pabandyti atsekti, kaip ten ar Mickevičius suprato lietuvių kalbą, koks santykis su lietuvių kalba.
galbūt laisvai kalbėti, bendrauti. Tačiau jis tą kalbą tikrai mokėjo tiek, kad galėtų išmokti lietuvišką dainą, įsiminti. Puikiai žinome, kad dainos su melodija kitomis kalbomis įsimena daug greičiau, negu nepaisant to, kad mes nemokame tą kalbą kalbėti laisvai, bendrauti. Tai čia iš tikrųjų, na, jeigu turime mintį tuos Mickevičiaus vaikų išsaugotus jo gyvenimo pabaigoje užrašytus kelis lietuviškus liaudies dainų posmus, tai jie tik tai paliudytų tokį santykį su lietuvių kalba. Taip pat man atrodo, kad Mickevičius galėjo šitas dainas išmokti, tai čia galbūt toks klausimas kyla, iš kur jisai tas lietuviškas liaudies dainas, žemaitiškas, išmoko, tarsi jis negyveno žemaičių tarmės aplinkoje, galbūt galėjo išgirsti Vilniaus universitete tarp žemaičių studentų. Bet labai galimas dalykas, kad šitas lietuvių liaudies dainas Mickevičius išgirdo ir išmoko Paryžiuje iš sukilėlių emigrantų, taip pat iš žemaitijos, kadangi sukilimas yra toks metas, kai plačiai dainuojama įvairios dainos, tų sukilėlių dainų rinkinėlių yra išlikusių ir atsiminimuose, dienoraščiuose yra nemažai paliudijimų, kai šitie sukilėliai pasitraukė į emigraciją ir žinoma, dar turėdami daug vilčių greitai grįžti į tėvynę, jie keliavo per Europą dainuodami, susitikdami, sutinkami skirtinguose miestuose.